žaviai prikimęs Bruce'as Springsteen'as su savo naujausiu kūriniu apie vaiduoklius pradeda pačią pirmąją bestabdžių programos valandą ir kad tas ketvirtadienis taip smagiau ir informatyviau priekį judėtų, mes turime studijoje viešinę žurnalo Ką žmonės dirba, idėjos autorė Rasa Jusenytė. Labą dieną, Rasa. Labas. Ar labas rytas, aš nežinau, kaip čia kam. Nors, jau pietus beveik. Aš girdėjau, kad tu sakėjai šeštą rytą, ar ne, keliesi, tai tada laba diena. Laba, laba. Laba diena. Ačiū, kad atkeliavai. Ačiū, kad pakvietat. Kaip gyvenam? Labai darbingai šiuo metu, nes šiandien, vat, kaip tik ir pristatėm žurnalą, tai aš vakar dar prieš užmigdama galvojau, kad toks panašus kaip kalėdų rytas, kur vaikystėje norėdavai kuo greičiau nait miegot, kad atsikeltum ir dovanas pamatytum. Tai toks malonus vidinis drebuliukas, ar ne, toks kaip, o, toj čia kažkas bus. Jo, labai gera, nu mes metus laiko, nu kaip, metus laiko, mes vieną kartą per metus išleidžiam, bet tai paskutinis kokius 4 mėnesius, tai tik tai šituo ir gyvenam, tai dabar tokia, gal tie visi darbai ir viskas buvo jau prieš tai, o šiandien tokia labiau džiaugsmo ir šventės diena jau, kad kai galim su visais pasidalinti. Apie žurnalą mes pakalbėsim šiek tiek vėliau, prieisime prie to, aš noriu grįžti kažkiek metų atgal ir, nežinau, tavo vaikystę ar paauglystę, ar galvoji, kad tu išleisi žurnalą, ar apskritai galvoji, koks tu žmogus būsi, kai užaugsi, ką tu veiksi, ko užsiimsi? Mano tėvai, kai man buvo kokie 6 gal metai, padarė tokią labai didžiulę klaidą, jie man... Nupirko tokį labai, aš atsimenu, labai šlykščiai violetinės spalvos, tokį mažą vaikišką magnetofoną ir ten mikrofonas buvo toks dumblinos žalios spalvos pritvirtintas ir tada aš kokius metus laiko nieko daugiau neveikiau, tik tai ėmiau iš jų interviu, nes ten buvo kasetės ir ten per tą mikrofoną galėdavo įrašinėti, tai mano tėvai jau sakė, kad jie negalėdavo, jau važiuodavo iš darbo namo ir skydavo, nu vėl laukia čia vakare. Dar vienas intervas. Jo, ir aš ten... Bet aš visą laiką žinau, kad aš noriu būti žurnalista. Aš buvau tą pamiršusi 12 klasėj, 11, 12, kai yra tu toks spaudimas yra gerai išlaikyti egzaminus ir įstoti, tas turbūt ten 3 prestižinės profesijos yra, kadangi aš gerai mokiausi, tai gali būti teisininkė. Dieve, kad ne kažkur kitur. Arba jo. Ir aš buvau labai pasiklydus, tai aš tada turėjau tokių paaugliškų, pavėluotos paauglystės turėjau, kai man buvo ten 18 metų, aš ten... Beveik pabėgau iš namų į Londoną, pamelavau visiems, kad studijuosiu ten tą vieną iš tų prestižinių specialybių, aš tikrai neįstojau, iš ten šimtukininkės tapau padavėją ir metus laiko leidau savo tiesiog žiauriai fainiai Londone pagyventi, o tada vieną dieną sėdėdama taip prie Temzės, labai pradėjau galvot, ką aš iš tikrųjų noriu veikti, nes tie metai ėjo į pabaigą ir tada sugalvojau, kad bet aš juk visą gyvenimą norėjau bendrauti su žmonėm, aš norėjau rašyti, aš norėjau būti žurnalista, tai parėjau namo ir išpildžiau dokumentus. Tai vadinas, kartais, kai jaunas žmogus po 12 klasės padaro pauzę, išeina į naudą, turim gyvių pavyzdžių. Tai taip, tai čia Lietuvoje dar yra kažkokia stigma truputėlį, kad ten baigiai universitetą ir ten tučto jau turi kur nors įstoti, tai yra baigiai mokyklą. Mhm. O aš atsimenu, pavyzdžiui, tą 12 klasę, nu jeigu tu nori gerai baigti egzaminus ir nesi ten tam vienam procentą, kuriem tiesiog gerai sekasi, nes man tai tikrai reikėjo tokio zulinimo, aš turėjau dėti darbo, aš turėjau, atsimenu, ant lentynas išsirikiavusių tų energetinių gėrimų, tiesiog skardinių kolekciją, nes nu, aš tiesiog naktim gerdavau ir mokydavausi, nes man reikėdavo daug darbo įdėti. Tai ten dieną prieš istorijos egzaminą vaikščiau Maksimoje, nes reikėjo kažką valgyti nusipirkti ir žiūrėjau mišrainės ir tose mišrainėse mačiau istorijos laiko juostas, nes egzaminas toj bus. Nu, man taip aš jau žiauriai sunku išsilaikyti egzus. Aš tikiu, aš dabar tai tikrai tikiu, kai tai yra tokia istorija. Tai reikia pailsėti, nu žmogus, kai šiaip daug dirba, tai jis išeina atostogų. 12 metų. Tai duokit jam pailsėti truputį. Ir pačiam sugalvot, ko jis nori, kodėl visi lipa ant galvos. Man aš atsimenu, visi nuo ten kaimynių iki mamos draugių, visi turėjo kokių nors patarimų, ką man veikti gyvenime. Ką tu vaikelį dabar darysi? Tai nu, ir net nėra vietos galvoje pačiai pagalvoti. Tai man ten tas visiškai ten nepasakymas šeimai, kad nestudijuoju ir gyvensiu Londone, tai buvo labai nauda. Tai tas pabėgimas iš Lietuvos į tautų katilą, į didžiulį miestą, kokie jausmai buvo pradžioj? Šiaip tokie jausmai, apie ką yra ir žurnalas, kad kai tu atsiduri Londone, tai ten tokių, aš po to įstojau vieną geriausių pasaulio menų universitetų, kur Days and Confused, ten labai geras pasaulinis žurnalas prasidėjo ir buvo tokių mixt labai jausmų, nes iš vienos pusės tai viskas, apie ką tu gali pagalvoti, ten pavyzdžiui, aš atlikau praktiką labai trumpą, bet atlikau Vice žurnale, tavo Vogue yra tiesiog, nu, vat kaip čia į spaudos rūmus atvažiuoja, taip į Vogue gali pro šalį praeini kiekvieną dieną. Nu, tu supranti, taip. Kad viskas yra šitai parti, bet tuo pačiu tu matai
tūkstančius beprotiškai sėkmingų žmonių, skaitai intervus su jais, kad viskas yra tobulai gerai ir kaip jam gerai sekasi, o tu pats, nu, tau beprotiškai sunku įeiti į tą industriją, nes yra labai labai didelė konkurencija. Tai nors ir aš pati supratau, kad aš ilgą laiką visiems pasakojau, kaip man gerai sekasi, nu ir aš iš tikro, aš indų tenai neploviau, aš padirbau padavėję ten tuos studijų metus, bet po to labai užsispyriau, įsidarbinau leidykloje, iš leidyklos kitoj redakcijoje, kur labai norėjau, tada jau pati buvau redaktorė, tai mano tas profesinis gyvenimas buvo labai fainas, bet aš intervuose ten Daily Mail apie mane rašė, buvo 2 puslapių toks didelis atvartas ir aš ten pasakiau, kaip man iš tikro gera. Bet niekada nepasakodavau, kad aš vakare parinu ir mane ten kankina nemiga. Arba aš jau turiu valgymo sutrikimą iš per didelio streso, nes tu tiesiog gyveni tokioj įtampoj visą laiką ir tu visą laiką bėgi. Ir taip daug žmonių daro. Mes pasiekiam kažką ir mes net nesustojom pasidžiaugti, nes mes jau matom va, tą kitą didžiulį pasiekimą, ties kuriuo turim keliauti. Ir tenai pasiekėm ir vėl kitas yra. Ir atrodo, kad nu, va, kai pasieksiu kokį tašką, tada jau būsiu laiminga. Ir aš jau turėjau kolekciją tų taškų ir vis tiek aš laiminga nesijaučiu. Tai tiesiog supratau kažkurą metu, kad reikia truputį sustoti ir pradėti kalbėti su visais tai žmonėmis, kurie buvo mano herojai, ar jie lygiai taip pat jaučiasi ir pasirodo taip, mes tiesiog apie tai nekalbam. Bet čia yra problema. Jo, čia yra labai didelė problema, mes bijom būti silpni. Tai, nes jeigu būsi silpnas, tai visi galvos, kad tau nesiseka, nesvarbu, kad tavo sėkmė ten pasiekimais tai gali būti išmatuojama, bet tada kitai blogiau apie tave galvos, gal tave mažiau gerbs, mažiau mylės, nu ir mes tada sukuriam tokį žiurkėno ratą, kuriame sukamės. Tai čia ir buvo, galima sakyti, žurnalo pradžia, ar ne? Mhm, aš tiesiog eidama Londone sugalvojau šitą mintį ir tada grįžau Vilnių jos kurti. Koks jausmas grįžti atgal į Lietuvą po tos, nežinau, nesibaigiančios įtampos ir to sukimuose ir nerate? Nu, mes čia tikrai lėčiau gyvenam. Jo, šiaip Lietuvoje yra tokia gera gyvenimo kokybė. Žmonės čia taip nevertina dalykų. Tai yra nuostabu. Man buvo, šiaip į Vilnių man buvo grįžtas pats, kaip, nes aš iš Klaipėdos, tai aš ties iš Klaipėdos išvažiavau į Londoną. Aš Vilniui buvau su mokyklos ekskursija Akropolį, ten gal 2 kartus. Ir daugelis iš mūsų. Jo, jo, jo. Tai aš žinojau ten, kad yra Gedimino prospektas. Tai aš visą laiką galvodavau, kad toks jausmas, kad būčiau atsikrausčius į Berlyną, tik tai vat, kad kalbą moku, nors aš irgi dirbau radijoje, tai atsimenu, kai pirmą susitikimą atėjau, kad vest laidos, tai man sakė, jūs mergaitė pirmą lietuvių kalbą išmokit, tai tada veskit, nes aš taip seniai buvau, taip ilgai buvau gyvenus Londone, kad aš kažkokiais vertiniais kalbėjau, man ten tų angliškų žodžių pilna daug buvo. Tai kai grįžti po ilgo laiko ir man dabar labai daug žmonių, kurie gyvena daug metų užsienyje parašo, yra labai baisu, nes tu nieko nesupranti, tu palikai tą Lietuvą, nu, kai tu buvai paauglys, o per 6 metus, pavyzdžiui, bent jau Lietuva, kaip mano akimis yra, jinai taip pažengė, kad tu grįžti nu, visiškai naują šalį ir tai, kad tu apie ją žinoji, yra netikra, tai jau yra pasenę ir tau reikia iš naujo suvokti, nu, kokia ta šalis yra, tai man tai buvo labai malonus atradimas. O nebuvo taip, kad tu parsivežiai didžiulę patirtį, tokia neįkainojama, nebuvo čia per ankštą šiek tiek, na, kaip paskait, sparnai nebuvo per dideli arba kaip šiandien? Ne, gal, nežinau, pirmą darbą radijoje buvo labai sunku gauti, nes aš įsirašiau pirmą pilotinę laidą ir man tada sakė... Dėl radijo aš galiu pasakyti, jog dažniausiai reikia, kad kas nors numirtų, kad atsilaisvintų vietą. Patikėk manim, taip yra. Bet tada buvo, bet aš ką supratau, kad iš tikro, bet mano va, to jaunesnėje kartoj yra labai daug vienas kitam padedančių žmonių, nes yra toks Karolis Višniauskas, jisai ilgą daug metų radijoje dirbo ir dabar savo tinklalaidą turi ir jisai tuo metu išeidinėjo iš radijo ir jisai beveik mane už rankos paėmė, nu, tai bent jau morališkai ir sakė, nu, Rasa, tu tikrai gali, eik bandyk, tai pirmas platinis man sakė ne ir aš vis tiek nuėjusi direktorės kabinetą, sakiau, nežinau, kad aš noriu, duokit dar kartą ir aš tada norėjau savo podcastą daryti, bet arbatą gerdama prie vakarienės stalo, vienam neseniai susipažinau, vaikinui pasakojau, kad noriu, ir jis man kitą dieną paskambino, sako, nu žinok, man taip strigo į širdį, aš turiu mikrofus, mašiną, tu pasaky, kur tu nori rašinėti, aš tau viską atvešiu. Geras. Tai aš tikrai radau labai daug palaikymo, čia grįžus daryti ir labai daug norų iš žmonių, kad daryčiau, kad tiesiog mes padėsim. O šiaip tai, jeigu daryčiau tik Lietuvos rinkai, tai gal būtų truputį tokio, kad nu, o kas toliau, o dabar tai, žinai, the world is your oyster, nu, kad yra tiek daug visko, ką daryti, nes mes einame pasaulinę rinką, tai kaip tik atrodo, kad mano tie sparneliai dar tokie maži. Tai yra antrasis numeris, ar ne? Gaila, kad klausytai nemato ir ta periodika yra su tokiu pasilgimo tarpu, na,
kas, du kart per metus, ar ne? Kartą per metus. Kartą per metus. Mm. Tai, nu čia, teisingai tu sakė, ar ne, kalėdos, nu, šventė, gimtadienis, toks... Reikia, kad atsirastų pasilgimas. Nu kaip, bet jisai ir yra netoks, kaip koks nors periodinis ten žurnalas, kuris išeina kas mėnesį. Jo popierius yra kitoks, jo apimtis yra didesnė ir čia, yra visiškai, čia nėra visiškai jokios reklamos. Čia nėra tokios reklamos, kuri išeitų iš mados, kuri po mėnesio būtų nebeaktualiais, yra labai ilgaamžis. Ir apskritai nu, šitas žurnalas, jisai labiau net kaip knyga, yra savo išliekamąją vertę, kad tu jį nusiperki ir tu jį gali ilgą laiką skaityti, ilgą laiką turėti ant savo kavos staliuko ir vis iš naujo pasiskaityti, nes ir tos istorijos yra ir žmonėm, kurie tik tai pradeda savo ten freelancinimo kelionę ir tiem, kurie vysto verslą. Nes šiaip tai visi labai visą laiką kalba apie tas pradžias, nu vat, kai kažką pradedi. Taip. Tai kažką pradėti, tai čia yra tas pats kaip įsimylėti. Nu, tai kad, aišku, kad viskas gerai pradžioje ten, bet po kokių 3 mėnesių ten jau pradeda prikolai lysti. Tai mes labai daug kalbame apie tą momentą, kai tu jau nu, nebesi ką tik startavęs, o tu jau truputį daugiau supranti ir išlenda problemas ir vat kaip su jom dorotis, tai va. Kas stovi už tavo nugaros? Tu esi autorė, idėja yra tavo, mintis yra tavo. Kas padeda tau su šia mintim judėti priekį? Na, aš turiu būsimą vyrą, kuris yra didžiausias įmanomas palaikytojas ir jisai pats turi savo daug projektų, jisai turi tokį linas dirba darbus, tai jisai kiekvieną mėnesį išbanda kitą darbą, tai jisai būna tai šlavėjas, tai volto vairuotojas. Kas dirba dabar? Jisai dabar buvo renginio vedėjas, o kito darbo dar vat negaliu atskleisti. Jisai logino vedę, niekada gyvenime prieš tai renginio nevedęs. Tai jisai lygiai toks pat yra nusirovęs kaip ir aš. Nu, mes nesąmonės darom gyvenime. Nu, čia nėra profesija kartą per metus leis žurnalą, tai, bet kas pasakytų, kad o tai iš ko tu gyvensi. Bet mes kažkaip abu susigalvojom tokias nesavoningas idėjas ir tada kažkaip labai nu, dirbom, kad jos atsitiktų. O taip pat aš turiu didelę komandą, bet tik tiek, kad ta komanda yra 2 merginos Gruzijos. Viena Olandijoje, Londone yra žmonių, tai jie net nesupranta, ką aš dabar kalbu, nes jie lietuviškai nešneka, bet man didelio patirtis buvo pradėti turėti komandą, nes šį laiką dirbau viena ir mane labai užknisdavo pačioj pradžioje visi tie žmonės, kurie ateina ir nori prisijungti, nes aš nemokėdavau su jais dirbti, man atrodo, jie man daugiau darbo čia, tai aš viską galiu pati padaryti, kol ten pervargimas, ten tave suspardo ir tu ten iš lovas nebenori lipti ir supranti, kad nu jo, reikės. Taip, mes dabar priėmė prie to dalyko, ko nesupranta vyresni žmonės už mus, jau tarp mūsų yra šioks toks amžiaus skirtumas, bet paėmus ar ne mūsų tėvus, jau nekalbant apie senelius, darbas, kuomet tu esi čia Vilniuje, kažkas ar ne yra Gruzijoje, dar kažkas apskritai kažkur Indonezijoje ir jūs bendrai vat, leidžia žurnalą, tai nėra suvokiama taip lengvai. Jo, mes kažkada, aš kai radio laidą turėjau, turėjom tokią rubriką papasakok savo močiutei, ką veikia darbe. nu, dažnai neįmanoma. Ir, dažnės, tai papasakot gali, bet ar supras? kad atpasakot atgal, dar tas momentas yra geras. Tai man labai vis laikai įdomu būna, ką mano mama pasakojo savo draugiam, kaip parduotuvį susitinka. Nu, vat ką aš veikiu? Ai, ten kažką daro. Nu. Jo. Ten bet, su internetu matyti. Tenai. bet iš tikrųjų tai, kad darbas labai labai stipriai pasikeitė ir tai, ką mes turim dabar, tai yra tokia dovana, kad mes galim šitaip. Ir aš vat logino čia visiškai irgi neseniai vedžiau ir tenai buvo daug tokių dėdžių, didelių kompanijų vadovų, kurie pavyzdžiui atėjo ir lipo ant scenos ir sakė, nu jie ten pasakojo, kaip jie su karantinu kovojo ir kaip ten iš namų reikėjo dirbti ir ką jie darė. Ir man taip juokinga buvo, nes visi freelanceriai visą laiką iš namų dirba. Nu ir kas, kad šaldytuvas yra tenai virtuviai ir tavo stalas virtuviai, tiesiog turi savo disciplinos, jie ir darai. Tai jums hebra tiesiog dirbti reikia išmokti. Tai per visą, tiesiog, brašką darbo rinką ir tiesiog labai daug žmonių bando dar tai ignoruoti, kaip jinai stipriai brašką ir kaip stipriai viskas keičiasi, o žmonės nemėgsta pokyčių, bet tas pokytis labai didelė jėga jau ateina, tai kuo greičiau juo pradėsim gyventi, to visiems bus lengviau. Tai tas darbas savo, kas buvo neįsivaizduotina 30 metų atgal, kas sunkiai įsivaizduotina ten 20 metų atgal, kiek jis dar auks, kiek apskritai tokia pozicija plėsis? Matai, tas klausimas neįsivaizduotina. Pavyzdžiui, mano šiaip tėvai abu yra menininkai. Tai jie tokie... Jie dirbo savo. Tai. tokie negražiai pasakys, tokie paliubomų freelanceriai. Tai jis laikais buvo arba ūkininkai, arba menininkai, kurie dirbo savo. Jo, būtent. Bet iš esmės, tai bent jau pagal visą statistiką ir viską, tai nu, net ir didžiosios kompanijos, jos nu, visa industrija 100% eina į laisvą darbą. Tai jeigu yra nedarbas savo,
tau, tai bent jau, kad tu nebeturi darbo vietos, kad tu gali dirbti iš namų, kad yra kažkokios coworkingo erdvės padarytos, tai o kam išlaikyti didžiulį ofisą, kai žmonės gali iš tikrųjų dirbti iš daugelio vietų. Pavyzdžiui, mes darom tinklalaidę ir mūsų tinklalaidės dizainerė yra, va, tu sakei, Indonezija, tai ši Bali gyvena. Nu va. Ir, nu, o kodėl man reikėtų ją dabar užrakinti ofise ir jai liepti dirbti 8 valandas, kai iš tikrųjų iš to 8 valandų mes tokias, jau būkim vietini, bet teisingi darbingas, tai 2-3 turim. Nu, kiek pradirbam tikrai gerai. Tai mūsų komandoje nėra tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, darbo valandų, arba kad tu ten turi ateiti į ofisą. Tik čia yra kita medalio pusė, apie kurią vat, kalba žurnalas, yra tokios Mildos Pivoriūtės sociologas tenai straipsnis, kad mes tai yra taip sunku mums šitaip daug dirbti, mes ant savęs užsidam labai daug įtampos. Ir taip po to visai tokių įdomių scenarijų yra, kad mes gyvenam nuolatiniam perdegime, nes mes iš tikrųjų nebeturim tų darbo valandų, tai mes dirbam daugiau. Mes važiuojam atostogauti, mes vežamės kompą. Aš ir norėjau klausti. Mm-hmm. Mes kalbam visą laiką apie tas pliusus arba tas gerus dalykus, bet vat yra, ar ne, va, kai tu sakai, tu nuolat esi dirbantis. Taip, ir vat nuolat esi darbe. Nes ta industrija taip keičiasi ir labai pradės daug lysti emocinės sveikatos problemų susijusių su darbu, nes tas tradicinis darbas, jisai mūsų taip netrigerino. O šitas, kai tu visą laiką, net jeigu tu dirbi savo, tai čia ta klasika, kad tu yra ir savo buhalteris esi, ir valytojas, ir pardavėjas, ir dar darbus turi nudirbti. Tai yra labai didžiulis nerimas, tai yra depresija, tai yra perdegimas, imposterio sindromai. Apie visą tai mes kalbam žurnale, santykių su pinigais, kad, aišku, pavyzdžiui, kai aš vedžiau laidą radio Lietuvoje, tai čia visai ką pasakodavo, kad, nu va, kai aš būdavau darbe, tai aš nusipirkdavau kokią nors rankinę, nes aš jausdavausi, kad aš ją užsidirbau, žinai, aš ten prasėdėjau tam darbe ir aš dabar esu verta. Kai dirbi savo, tu bijai pirkti savo kažką, nes tu, net jeigu tu ir užsidirbi pinigų, turi didelę sumą banke, tu žinai, kad tavo vdru gali kažkas atsitikti, tu gyveni, kaip, nu, kaip mano mama sako, nežinomybė, čia kažkokia nežinomybė. Didžiulė atsarga tokia, taip. Taip, ir tavo toks santykis su pinigais keistas pasidaro. Ir, pavyzdžiui, sociologija labai įdomu faktą pasakė, kad, pavyzdžiui, mūsų karta, visa ten 25-mečių, 35-mečių, kurie va, tokie pirmieji darbo savo triušiai yra, mes, pavyzdžiui, daug mažiau mylimės. Mes tiesiog nebeturim tam laiko arba noro, nes mes esam visą laiką įsigrūdę galvas į darbą. Tai vat apie tai irgi kalba žurnalas. Čia labai nekokia žinia. Čia labai nekokia žinia. Tai ar tada nereikėtų hibridizuot, turėt kažkokį darbelį nuo, nežinau, 8 iki 12, kur tai eini kasdien, o paskui tada freelancint? Na, kad turėt kažkokį tokį, kaip išėjau iš darbo. Na, mano darbas baigėsi. Tai, man atrodo, freelancinant galima tą turėti. Tiesiog, kad dauguma žmonių dirba freelancinami taip, kad mano namas dega. Nors jisai nedega, nors ten židinį gali kurią. Bet toj degs. Jo, jaučiu, jo. Kad rytoj ir tikriausiai. Gal tiesiog suprasti, kad mes yra toks posakis, kaip mama vaikysiai sakydavo, kai verkdavai, kad viskas bus gerai. Tai išbrauk tą gerai ir supras, kad viskas bus. Nu, bus ir gerų momentų, bus ir blogų. Mes, pavyzdžiui, žinau, kad mes dabar išleidom šitą žurnalą, tai mes jį dabar ateinančias kelias savaitės žiauriai gerai parduosim. Nu, aš jau žinau, iš praktikos, mes pirmą irgi labai gerai pardavėm. Nu, bet praeistas kelios savaitės ir tie pardavimai gerokai smuks, nes visi, kas žinojo žurnalą, kas norėjo, nusipirko. Ir tada, kai tai atsitiks, tai aš nejausiu kažkokios didžiulės demotivacijos, nes aš tam pasiruošiau. Tai, žinai, mes turėjom tą paralelę su santykiais, čia tas pats, nu, kad tu tiesiog, žinai, negali turėti kažkokių beprotiškai nerealistiškų expectationų, kai galvoji, kad visą laiką viskas bus tik tai geriausias scenarijus, tu kažkaip realistiškai viską žiūri ir tuos blogus momentus irgi priimi. Tai aš nemanau, kad ten tau reikia laikytis įsikibus to savo darbo vietos, kurios tu nemėgsi tik dėl saugumo, bet tu gali tiesiog dirbti su savimi ir su savo emocinė sveikata ir išmokti dirbti savo, reikia tiesiog išmokti. Bet šiaip emocinė sveikata, aš dažniausiai, kai sakau tos dalykus, tai daug žmonių žiūri nepatogiai apie tai jaučiasi. Mes nemėgstam apie tai kalbėti. O iš tikro, tai yra, nu, ir džimai yra pilni žmonių tiesiog. Žmonės moka abonimentus, tenai neina ir taip toliau, nu, jie gyvena, aš nežinau. Bet tai lygiai taip pat savo sielą ir savo širdį, savo jausmus reikia į džimuką nusivesti, reikia į terapiją nueiti. Ir tiesiog sielas džimukas yra vat, ir šitas žurnalas, nu, kur tu tiesiog truputį laiko skiri nebėgti nuo savo jausmų visą laiką, ne juos ignoruoti, o juos suprasti. Ir nors, kad ir kokie jie baisus atrodo, kai tu pasižiūri tam savo baimėm su jom pabūni į akis, tai jos ir nebe tokios baisios. Ir tada gali pradėti aukti į viršų. Tai šitas žurnalas yra labai nepatogus, nes ten, čia labai sėkmingi žmonės pasakojo tas istorijos, kurių šiaip nu, niekada niekur kitur neišgirsi. Bet visą tai ir tau pačiai atėjo per patirtį, ar ne? Nu, tai reikėjo suvokti
tai reikėjo pergyvent, ar ne, kad tai vat, atsirastų. Taip, tai aš pati tiesiog ilgą laiką vaikščiau į terapiją, nes jaučiausi absoliuti nevykėlė. Aš nesupratau, kodėl, net jeigu aš ir turiu kažkokių pasiekimų, kurie kažkam atrodytų įspūdingi, kodėl aš juosi nelaiminga, kodėl aš laiką pervargusi, kodėl man atrodo, kad čia mane tuoj kas nors pagaus, nes aš iš tikro nieko nemoku, o kitų žmonių socialinius tinklus skrolinu ir atrodo, kad jie taip visą laiką laimingi yra. Ir kol man galiausiai dingtelėjo, kad ne, kad tiesiog aplinkui labai daug melo yra ir mane labai išlaisvino šitas momentas. Ir dar toks kitas momentas yra, kur mums taip yra svarbu darbas ir visi pasiekimai, nes mes mokykloje išmokom gauti dešimtukus. Ir mes toliau gyvenime labai bandom susirinktas dešimtukus. Įvertinimų reikia, ir gyvenk. Taip, dėl to, kad mes tada jau būsim verti kitų pripažinimo, kitų meilės, o iš tikro tai mes esam viso ko verti, va tik tada, kad esam. Mums nereikia. Ir čia yra tokia revoliucinė mintis, kad nu, tu esi pakankamas toks, koks tu esi. Įgriauna viską, kas prieš tai buvo. Taip, ir tada labai išlaisvina, tu gali kurti, nes tu nebekuri dėl to, ką kiti pasakys. Nukrenta tas dalykas labai. Ir man tiesiog visą tai supratus, nu man šitaip norėjosi su kitais apie tai kalbėti, nes man tai buvo, aš tiek prasmės tame mačiau, nes mes visi dalyvaujam kažkokiose nematomose lenktynėse, kur lekiam kaip akis išdegė ir tas gyvenimas, kurį turim vienas. Mano tėtis labai anksti mirė, man ten buvo 12 metų ir aš tada supratau gyvenimo laikinumą, kad pala, hebra, čia visas šitas reikalas vieną dieną baigsis. Nesvarbu, būsi ten ar ten. Jo, būtent. Tai va, tai aš kažkaip labai norėjau tiesiog, aš mačiau labai prasmę kalbėti ne apie madas, nes mano viena dėstytoja buvo Vogue žurnalistė, redaktorė ir jis sakė, kad moteriški žurnalai yra sukurti tam, kad jūs blogiau apie save pasijaustumėt. Tad jūs perka dalykus, kuriuos jie reklamuoja. Tai aš norėjau sukurti žurnalą, kuris kaip tik padėtų tau geriau apie save pasijausti. Gerai, bet tarkim, iš kitos pusės. Viena rašytoja, kuri irgi gyvena ne Lietuvoje, apie tave parašė, jog tu esi ta ateitis po 2-3 metų, tu apskritai turėtum išsprogti arba išeiti į ankstyvą pensiją. Sočia. Geras, kad šitaip rašė. Nesakyti. Tai vadinasi, na, žmonės deda į tave vilčių, jie tavimi tiki, tai tu negaligi dabar kartelės žeminti ir kažkur tai pasitraukti. Eik, tu žinok, ne, čia žmonės, tu galvoji, aš visą kartus galvoju, aš turiu namus ir Vilniui, ir Klaipėdoj, čia gerai skamba, bet iš tikrųjų mano tėvelis yra tapybos studija palikęs ir aš ten sienas perdažiau ir židinius remontavau ir ten šalia yra mokykla. O mano sena labai svajonė yra būti lietuvių kalbos mokytoja. Ir rimtai? Aš visą laiką, taip, aš sakė galvoju, kad nu va, išleidau už tą žurnalą, bet tai nereiškia, kad aš susigalvojau 18 metų kažkokią profesiją ir aš turiu dabar visą savo likusį gyvenimą tą profesiją skirti, ir dirbti. Taip. Keičiasi, mes išaugam savo madas, drabužius, mes išaugam ir profesijas. Tai man dabar tiesiog visą tai daryti, man darbas yra kaip žaidimas, tai yra mūsų dabar vat, šito numerio kopijos keliaus į New Yorką. Vat yra parduotuvė, kuri pasiėmė, bet kol kas tai yra tik tai viena parduotuvė. Aš noriu, kad ten būtų 100 parduotuvių, kurios pasiėmo žurnalą. Ir kol man bus įdomu, aš tai darysiu, bet aš labai įsivaizduoju, kad kažkuriam gyvenimo savo etape aš ir vištas auginsiu, ir lietuvių kalbos mokytojo būsiu. O ir nežinia, ką aš darysiu. Aš tai įsivaizduoju, turėtų būti čia gerai. Ne, aš nežinau, aš griežta kuri labai šiaip esu. Bet laužantis standartus šiek tiek, tai jauniems žmonėms yra labai svarbu. Gerai, tai žurnalas gyvena savo gyvenimą, Lietuvoje galima įsigyti ir tą galima padaryti šiandien ryt vienoje gražioje vietoje. Taip. Šiaip realiai jį galima nusipirkti per mūsų internetinį puslapį, kopijos bus Mo muziejų ir raštinį, jeigu čia apie Vilnių kalbant, knygos LT platinų žurnalą. O visi, kurie norėtų įsigyti užsienyje, tai tiesiog po kokios savaitės laiko mes maždaug atnaujinsim savo internetiniam puslapyje whatdopeopledomag.com visą sąrašą, kur tie žurnalai bus pardavinėjami. Tai dėl to, kad dabar žurnalai keliauja distributorius ten siūsi parduotuvės, tai tą sąrašą reikia truputį atsinaujinti. Bet geriausia, jeigu perkat tiesiai per mus arba knygos LT, irgi toks labai paprastas būdas įsigyti. Nu va. Ačiū, Rasa, kad atkeliavai, buvo labai malonu susipažinti. Ačiū, tokį fainą pakalbėti, labai patinka radijos man. Iki kitų kartų. Iki. Radijos stotis. Radijos stotis. Kelyje.